1835. Jaunas anglų kilmės gamtininkas Čarlzas Darvinas Galapagų salose atlieka stebėjimus bei renka augalų ir gyvūnų mėginius tyrimams. Praėjus 24 metams išleidžiama jo knyga pavadinimu Rūšio atsiradimas, kuri iš pagrindų apvertė mąstymą apie tai, kaip vystosi gyvos būtybės. Šis mokslininkas ir jo teorija davė pradžią šiandien gerai žinomam mokslui evoliucijai. Dėl evoliucijos šiandien turime tokią gausybę gyvūnų ir augalų rūšių aplink ir tiek daug skirtingų žmonių tautybių visame pasaulyje. Evoliucija lėmė ir tai, kad šiandien save galime vadinti lietuviais. Taigi apie tai, kas lemia evoliuciją, kaip atliekami su jie susiję tyrimai, bei kur slypi lietuvių kilmės šaknis, kalbuosi su Vilniaus universiteto medicinos fakulteto mokslininke daktare Alina Urnikyte, kurios domėjimosi sfera yra populiacijų genetika ir kuri ne vienerius metus atlieka tyrimus susijusius su lietuvių genomo evoliucija. Sveiki! Labą dieną! 1859 metai. Jau minėtoje knygoje Rūšio atsiradimas Čarlzas Darvinas pristato teoriją apie tai, kad rūšio evoliucija vyksta dėka gamtinės atrankos. Kas yra gamtinė atranka ir kaip ji yra susijusi su adaptacija? Aha, gerai, aš bandysiu gal viską paaiškinti jums nuo pradžių, nes jeigu pradėsiu aiškinti nuo gamtinės atrankos, tikriausiai daugelį liks visgi neaišku. Kas tai yra evoliucija ir kaip veikia gamtinė atranka per evoliuciją, ar ne? Pati evoliucija iš lotyniško žodžio evolutio reiškia išviniojimą. Na, o biologijoje evoliuciją suprantame kaip rūšies paveldimų savybių požymių pasikeitimą per kelias kartas. Daugelis tikriausiai jau ir žino, kad paveldimos savybės visgi nulėmė mūsų genai. Na ir aš norėčiau visgi tą paaiškinimą pradėti nuo tokio klasikinio evoliucijos pavyzdžio, kurį dažniausiai pateikia ir savo studentams per paskaitą, apie pipiruotą kandį, kuris yra paplitęs Britanijoje ir Airijoje. Paprastai pipiruotas kandis yra šviesios spalvos, bent jau buvo, o tamsūs kandžiai sudarė tik 1% jų populiacijos. Gal čia norėčiau paaiškinti tokį terminuką, kas tai yra populiacija, tai yra vienos rūšies individų grupė gyvenanti tam tikroje teritorijoje ir galinti kryžmintis tarpusavį ir susilaukti palikuonių. Nes populiacijų genetikoje yra labai svarbu tie individai, kurie gali perduoti savo genus kitai kartai. Taigi grįžtant prie kandžių, kodėl visgi buvo daugiau tų šviesių kandžių, ar ne, o ne tamsių. Taigi, tai nulėmė visgi aplinka. Kandžiai buvo prisitaikę prie savo aplinkos, tai yra kerpėmis padengtų medžių žievių. O tamsius kandžius paukščiai lengvai pamatydavo, tiesiog jos pagaudavo ir suėsdavo, ar ne? Tačiau su laiku, besikeičiant aplinkai, tamsių kandžių dažnis išaugo, o šviesių sumažėjo. Kodėl taip nutiko? Čia vėlgi turi daug bendro su aplinka, taip pat ir su žmonėm, nes 18 amžiaus pabaigoje prasidėjo ar ne industrinė revoliucija. Aplinkos tarša, spėjau, čia bus būtent tas veiksnys. Be abejo, suodžiai būtent nudegino medžius, ar ne, taigi kandis, kad išgyventų, turėjo prisitaikyti vėl prie pasikeitusios aplinkos. Taigi, čia jau įeina konceptas gamtinė atranka, apie kurią jūs ir klausėte, ar ne, kuri visgi ir palaikė tamsesnį kandies variantą, kad jis išliktų kaip rūšis, o šviesios spalvos variantas tapo mažiau paplitęs. Taigi, kandžių skirtinga spalva atspindi mums atsiradusius visgi genetinius skirtumus jų populiacijų laikui bėgant. Šiaip, dėl nieko nevyksta, turėjo būti ar ne priežastis, kas nulėmė, kad iš šviesios spalvos ar ne kandžiai kaip virstų tamsesnės spalvos, ar ne. Čia jau įeina genetika, genai, jų pokyčiai. Na, o mokslo sritis, kuri tyria genų variantų dažnius bendrame genų fonde ir jų kitimą populiacijoje per kartas, yra vadinama populiacijų genetika. Kas tai yra genų fondas? Tai yra paprasčiausiai kiekvieno populiacijos individo geno variantai. Pavyzdžiui, ar ne, kalbant apie kandis, tai būtų visų spalvų kandžių genai.
ar ne, jų populiacijai sudarė tiesiog tą bendrą jų genų fondą, kuris laikui bėgant, na, keitėsi. Taigi, pagrindinis populiacijų genetika ir yra, vat, būtent tas rytis, kuri tyria evoliucinius populiacijų organizmų pokyčius. Mhm. Taigi, ar ne, kitas galbūt klausimas būtų toks, tai kas įtakoja evoliucinius pokyčius, kodėl vyksta evoliucija? Tai vėlgi mes kalbam, grįžtam prie mūsų genomo, kuris yra dinamiškas, keičiasi, jį keičia evoliucijos metu vykstantis pokyčiai genome. O pagrindiniai pokyčiai yra tie vadinami pokyčiai, mutacijos būtent. Yra, galima sakyti, vienas pagrindinių evoliucijos varomųjų tokių jėgų, per kurias keičiasi mūsų genomas. Tik ne visos mutacijos įsitvirtina kartose, sekančiose populiacijos kartose, populiacijai. Kai kurios yra, kaip sakyti, pašalinamos. Vėlgi, gamtinės atrankos. Taigi, tam tikro pokyčio, kuris nulėmė kažkokį požymį, įsitvirtinimas ir priklauso būtent nuo gamtinės atrankos. Gamtinė atranka gali būti tiek teigiama, tiek neigiama arba neutrali. Kai mes kalbam apie teigiamą gamtinę atranką, kurią aš ir tyriu, ir mums yra paprasčiausiai ir nustatyti, tai būtent yra tokia, kuri palaiko populiacijos individams naudingą požymį, kuris atsiranda dėl įvykusio pokyčio, mutacijos, jį palaiko ir leidžia, kad būtų perduodamas kitai kartai, nes jis yra tiesiog, na, naudingas būtent išlikti individui prie esančios tuo metu aplinkos. O neigiama atranka yra tokia, kuri yra, na, individui nenaudinga ir dažniausiai, na, gamtinė atranka, kaip aš sakau, yra pati labai iš savęs protinga ir jį tiesiog tokius, na, individus pašalina, neleidžia tokiems požymiams įsitvirtinti. Na, o neutrali gamtinė atranka, tai tiesiog, kai yra daugelis variantų, kuriuos mes nustatom genome, jie tiesiog yra neutralus, nedaro nei teigiamo, nei neigiamo poveikio individams ir jų išlikimui. Tai. Mhm. Gerai, jūs labai gražiai pristatėt tą visą, kaip yra susijusi gamtinė atranka, adaptacija ir mutacijos, bet to, aš, kai ruošiausi pokalbį, dar domėjausi irgi, kas skatina evoliuciją, tai mutacijos buvo viena iš tų varomų jėgų ir dar buvo įvardėjami kiti veiksniai. Gerai. Tokie kaip, pavyzdžiui, organizmų migracija iš vienos populiacijos į kitą arba iš vienos vietos į kitą, pavyzdžiui, dauginimasis organizmų ir toks reiškinys kaip genų dreifas, kuris labai įdomiai skamba. Gal galėtume čia tiek papasakoti apie tuos kitus veiksnius, kas jie yra tokie? Taip, labai geras pastebėjimas. Taip, iš tikrųjų, be mutacijos ir gamtinės atrankos yra dar kiti evoliuciniai veiksniai, kurie dalyvauja evoliucijoje. Ne? Tai kaip ir minėjote, galbūt paprastesnis konceptas būtų migracija, ar ne, kai individai migruoja iš vienos teritorijos ir kitą, kaip sakyti, ir iš savo teritorijos savo tą genų fondą išneša į kitą teritoriją, ar ne, į kitos ir prisijungia prie kitos tos teritorijos populiacijos individų, ten jie susimaišo ir įneša vat įvairovės. Ar ne, ir galima su tai įvairovė, galbūt ir kažkokį kitokių požymių įneša į kitą populiaciją. Kitas labai svarbus evoliucijos veiksnys būtų genų dreifas. Kas tai yra genų dreifas, ar ne toks sudėtingas terminas, tai būtų tiesiog labai paprastai, tai būtų gal atsitiktinis alelių, arba galim, kad paprasčiau būtų genų variantų perdavimas kitai kartai. Žodžiu, šitas procesas, kokie aleliai ar kokie genų variantai bus perduodami kitai kartai, gamtoje yra visiškai atsitiktinis procesas. Tą atsitiktinumą ir nulėmė genų dreifas. Genų dreifas jis neveikia vienas. Genų dreifas yra labai priklausomas nuo efektyvaus populiacijos dydžio. Vėlgi kitas tikriausiai negirdėtas terminas, efektyvų populiacijos dydį, aš taip pat labai išsamei tyrinėjau mūsų populiaciją,
Ir paprastai tariant, kas tai yra, tai yra besidauginančių individų skaičius mūsų populiacijoje. Tai kaip aš ir minėjau pradžioje, kad populiacijų genetiko ar ne yra, galima sakyti, svarbus tik tie individai, kaip ir, kaip žiauriai tai skambėtų galbūt, kurie geba daugintis ir perduoti savo genus kitai kartai. Tai mes iš esmės kalbėjome apie genų dreifą, gal galėtumėt, aš tai pagalvojau, lengviau būtų žmonėms suprasti per pavyzdį kokį nors pateikti, kaip veikia tas genų dreifas. Būtų galima pateikti, nes genų dreifas taip pat yra labai susijęs ir su butelio kaklelio efektu, kai tarkime, dėl kažkokios tai įvykusios katastrofos, tarkim, ar ne, ten, jeigu kalbant apie žmonės, aišku, visada žmonių pavyzdžiai yra daug sudėtingesni, dėl kokio tsunamio, kad ir dabar vykstančio, ar ne, ir karo, jeigu tam tikroje teritorijoje žūsta labai daug individų, ar ne, sumažėjo populiacijos individų skaičius. Taigi, kas nutinka toje populiacijoje? Nutinka tai, kad sumažėja genetinė įvairovė. O sumažėjus genetiniai įvairoviai, kokios to yra pasekmės? Kad galimai liks daugiau ir tarpusavyje ir susijusių asmenų, ir bus didesnė tikimybė galbūt autosominių recesyvinių ligų tada populiacijoje. Na, tas tiesiog populiacija tampa labiau homogeniška, labiau vienoda. Kas šiaip prisitaikymui pačiai populiacijai nėra gerai. Nes tai turi labai didelį ryšį tiesiog su ligomis, kurios tada gali būti perdodomas vėlgi iš kartos į kartą. Ir dar kitas būtų galbūt to pavyzdys, jeigu gerai pamenu, Lankasteryje jau, čia būtų gyvena taip, menonitų sektos bendruomenė, kuria yra tiesiog būdinga socialinė izoliacija. Bendruomenės, jie nariai tiesiog šeimas kūrė tarpusavyje ir ją sudaro tiesiog apie 8000 asmenų. Kilusių tiesiog iš trijų porų, kurios 1770 metais imigravo į JAV. Tai vat, čia būtų toks vienas kaip genų dreifo atvejis, kaip netgi kitas konceptas būtų įkūrėjo pradininko. Vat būtent efektą vėlgi parodo, kad kai vat nedidelį individų grupę atsiskiria nuo kažkokios tai didelės populiacijos ir įkūrė naują koloniją, kaip na, va, ta menonitų ar ne bendruomenė. Taigi, kaip aš ir minėjau, taigi didelė tikimybė, to pasekmės ir yra būtent genų dreifas, kad naujai kurtos populiacijos genetinis kintamumas bus kur kas mažesnis. Taip, aš dabar vat, kaip tik galvojau kažkaip apie pavyzdį, kuris galėtų iliustruoti tą butelio kaklelio efektą. Ir ar jūs sutiksit su manim, kad kuomet vyksta butelio kaklelio efektas, tai pasikeičia tam tikrais genetiniais požymiais pasižyminčių individų santykis. Pavyzdžiui, gyvena kažkokie gyvūnai vienoje populiacijoje, kur ir yra dviejų tipų, dviejų spalvų tie gyvūnai būtent. Tai vienų gyvūnų kailis yra labiau šviesesnis, o kitų gyvūnų kailis yra tamsus, tamsiai rudas. Ir vyrauja, tarkim, tamsiai rudas spalva, tamsiai rudos spalvos kailio gyvūnai, ir tuomet įvyksta kažkokia gamtinė katastrofa, arba pasikeičia aplinkos sąlygos, yra sunaikinama dalis populiacijos, ir būtent taip gaunas, kad yra sunaikinama ta dalis populiacijos gyvūnų, kurie pasižymi, kurie turi būtent tą tamsesnį kailį, tuomet lieka gyvūnai su šviesesniu kailiu, jie pradeda daugintis ir populiacijoje būtent tada gaunasi, pasikeičia visiškai santykis, nes prieš tai buvo daugiau tamsesnių gyvūnų tamsesnių kailių, o dabar likos pasidarė ta pati populiacija, bet gyvūnų yra žymiai daugiau, kurie turi šviesesnį kailį. Ar toks pavyzdys tiktų? Čia vėlgi priklauso
koks požymis yra dominantinis, kuris recesyvinis. Jeigu kalbant apie žmonės, nors akių spalva yra toks sudėtingas, daug genų variantų dalyvauja akių spalvoje, ar ne, nes mūsų ir ta akių spalvų paletė yra gana plati. Bet tarkim, jeigu paimkim tokį paprastą pavyzdį, mėlyna akius ir ruda akius, ar ne, mes žinom, kad ruda akiai dažniausiai nudominuoja, ar ne, taip sakyti, prieš mėlyna akius, tai jeigu va, dėl kažkokios katastrofos ar ne populiacijoje lieka daugiau rudakių, mažiau mylinakių, tai tikrai didelė, manau, tikimybė, kad po keletos kartų, nežinau po kiek, po 5 ar gal mažiau, o gal daugiau, tiesiog didžioji dauguma tos populiacijos bus rudakiai. Taip, tai tada gaunas, kad genų dreifo, tai galėtų būti, aš kaip suprantu, dabar du variantai. Tai vat toks, kai kažkokios, tarkim, gamtinės katastrofos arba keičiasi aplinkos sąlygos, tai dėl to įvyksta. Ir antras variantas, kai atsiskiria kažkokia grupelė nuo didesnės populiacijos ir įkuria savo. Mhm. O tuomet dar vien, tai gerai, tai mes tada turim dabar genų dreifą, mes turim adaptacijas, mutacijas ir gamtinę atranką. Kas dar buvo minėta, ar yra kažkas dar, kažkokia evoliucinė varomoji jėga, kurios mes nepaminėjom? Aš manau, kad svarbiausias tai visas mes paminėjome. Manau taip, kad čia ir yra svarbiausias gamtinė atranka, mutacijos, migracija bei genų dreifas. 4. Labai šaunu, susidėliojame mes tokią didelio vadovėlio apie evoliuciją santrauką ir pasiaiškiname būtent labai trumpai, kaip vystosi skirtingos rūšys ir kokios evoliucijos jėgos tai lemia. Ir dabar norėčiau pakalbėti apie vieną iš jūsų vykdytų projektų, tai projektą, kurio metu tyrėte gamtinės atrankos poveikį lietuvių genams. Tai kodėl pasirinktas lietuvių kilmės klausimas? Kodėl būtent lietuviai buvo tirti? Juk galėjote rinktis kažkokį šiek tiek platesnę populiaciją. Žiūrėti galbūt visą Pabaltijos šalių regioną arba kažkokią dalį Europos. Aš manau, kad kiekviena šalis pirmiausia stengiasi savo populiaciją tyrinėti, o su kitomis tik lyginti. Ir visgi, na, aš dirbu žmogaus ir medicinės genetikos katedroje, kur mes tyrinėjom būtent žmonių genomus ir ypatingai didelis dėmesys yra skiriamas būtent lietuvių genomui ir lietuvių kilmės klausimui atskleisti. Ar ne, mes būdami lietuviai, na, nepradėsim tyrinėti, žinoma, galim tą daryti, bet netyrinėsim, tarkim, nežinau, britų, kurie patys tyrinėja save ir gana tikrai išsamiai, taigi, mes su mumis. Tai tiesiog pasirinkimas buvo tikrai, na, paprastas, ką tyrinėt, tyrimo objektą. Ir be abejo, viskas prasideda nuo projektų susijusių su lietuvių genomu, kurių metu, na, čia buvo vykdomas 2011, 2015, jeigu gerai, ne, 2009 ir 2012 metais buvo vykdomas LitGen projektas, kurio metu buvo surinkta apie 1000 lietuvių veninio kraujo DNR išskirimui ir buvo išskirta DNR, buvo surinkta iš visos Lietuvos skirtingų vietų, regionų, na, kas vėlgi yra labai svarbu mūsų darbe, ypatingai tyriant lietuvių kilmę remiantis genetiniais duomenimis ir kas dar svarbu, na, čia vėlgi aukso vertės, kad visgi mes stengiamės rinkdami mėginius, kad, na, įsitikint, jog lietuviai yra bent 3 kartų, kad jų tėvai, seneliai ir proseneliai būtų tikrai lietuviai. Mhm. Tai gal šokim mes dabar prie įdomiausios dalies, prie rezultatų, ką pavyko nustatyti. Paskui šiek tiek nueisim į gilumą ir pakalbėsim dar apie tai šiek tiek plačiau, kaip jūs vykdėte šitą tyrimą. Tai gal paklausiu taip paprastai, užduosiu labai trumpą klausimą, tai kur slypi tos lietuvių šaknys?
Na, čia vieno tokio atsakymo be abejo nėra. Tos šaknis be abejo slypi, esam tiesiog baltų tauta. Čia vėlgi nėra toks atsakymas. Tikriausiai esam sudaryti, na, čia priklausomai nuo istorinių tų epochų turėjom, na, ir turim tiek vakarų europiečių, galima sakyti, palikimą, tiek indoeuropietiškai turim tą genetinį mes palikimą. Tai esam tokie lietuviai, mes vis, kaip ir manau, bet kurios kitos tautos individai, visgi vyko migracijos, vyko maišymai, na, esam visi, galim sakyti, mišrūnai, ar ne? Tai va, bet jo, išanalizavus lietuvių genomus, paaiškėjo, kad mes visgi daugiausiai turim, na ir palyginus su senovės genomais, visgi lyginant ir su kitom Europos tautom, kol kas pas lietuvius buvo nustatyta, kad turim daugiausiai vakarų medžiotojų rinkėjų mes to genetinio pėdsako palikto. Taip pat yra randama tiek skandinavų medžiotojų rinkėjų, pėdsako taip pat rytų medžiotojų rinkėjai. Na, o jau einant toliau, ar ne, į neolitą, tai ten jau mes aptinkam didžiulį, kaip sakyti, įnašą būtent tą indoeuropietiškąjį, visgi tik, na, tų klajoklių iš stepių palikimą. Na ir nuo tada, kaip yra manoma, na, mūsų, kaip ir Lietuvos ta teritorija buvo ganėtinai, na, izoliuota ir jau gana mažai maišėsi su kitomis tautomis. Ne, ar tai gal viena iš priežasčių yra aiškinama, kad tikriausiai tai buvo nulemta mūsų gamtos, nes teritorijos, kuri buvo gana, na, ir pelkėta, miškinga, kas apsunkino tiesiog migraciją pačioje teritorijoje, galbūt ir tai, kad tiesiog buvom gal ir kovinga tauta, galbūt tiesiog neįsileidom taip lengvai atėjūnų mes į savo teritoriją. Sunku pasakyti, įvairiausiai yra spėliojimų ir gali būti be abejo skirtingų priežasčių to izoliuotumo, bet tas dalinis izoliuotumas, jis yra matomas šiai dienai. Analizuojant ir lyginant su kitomis tautomis, tikrai lietuviai rodo tokį vat, genetinį išskirtinumą. Kokių iš tokių išskirtinių genų aptikot galbūt, kur nelabai yra randama kitose tautose, galbūt buvo nustatyti kažkokie genai, kurie lemia savitą, tarkim, atsaką į tam tikras ligas, kad mes esam jautresni vienoms lygoms ir galbūt mažiau paveikiami kitų lygų. Na, šito aš tiesiogiai ir netyrinėjau, aš negaliu jums į tai taip tiesiogiai atsakyti. Tirdama gamtinę, teigiamą gamtinę atranką, kas buvo nustatyta, tai buvo be abejo nustatyti genai susiję su tam tikromis ligomis, taip pat ypatingai buvo su kolageno genais rasti variantai, bet tokio tipo darbuose kartais būna, jeigu nėra aprašytas variantas, nustatytas, yra labai sunku pasakyti, kokią reikšmę turi, kokia to funkcija. Tada yra reikalingi funkciniai tyrimai, kurių mes kol kas dar netliekam per save, bet aš labai tikiuosi, kad artimoje ateityje mes patobulėsim šitoje srityje. Patobulėsim, o tikrai, na, einam tą kryptim, bendradarbiausim su kitais mokslininkais, kurie, na, dirba su funkciniais tyrimais, na, ir galbūt pajudėsim iš jo mirties mes taško šituo klausimu. Be abejo, buvo nustatyta ir variantų, kurie jau buvo prašyti ir kokią tai funkciją atlieka. Na, galbūt toks iš įdomesnių, jau ir daug mano kalbėtų pavyzdžių, būtų gamtinės atrankos ir senos gamtinės atrankos veikiamas genas PNLIP, kurio funkcija yra skaidyti riebalus ir galimai, na, visgi yra susiję su dieta ir adaptacija prie tam tikros, na, riebesnės mitybos. Mums, va, lietuviams
Kiti įdomus taip pat buvo ir su uoslės receptoriai buvo nustatyti, bet buvo nustatyti variantai, kurių funkcija yra neprašyta. Tai vėlgi lieka tik tokios, na, spėlionės, kad galbūt, na, grįžtant į priešistorę, į medžiotojų rinkėjų laikus ar ne, manau, kad tikrai ta uoslė tuo metu gyventojams buvo be galo svarbi medžiojant. Tai galbūt vėlgi tai yra toks adaptacinis, vėl tie variantai uoslės receptorių genų išlikę va tik iš šių dienų. O man šiaip pat dabar kyla klausimas, o galbūt pastebėjote, kad kažkurie genai buvo atrasti, pamesti dėka kintančio aplinkos sąlygų, kad jie buvo aptinkami senesnėse kartose, o dabar jų nebėra. Tam, kad nustatyti ar buvo pamesti, tai būtų, na, kaip sakyt, būtų turėję būti jie nustatyti prieš kažkiek tai ar ne kartų, kad, na, šiai dienai nustačius, aš žinočiau, kad jie buvo, o dabar jau nėra. Gamtinės atrankos tyrimų iš tikrųjų galiu sakyti ir pradininkė esu aš, tai tik dabar, kaip sakyti, yra aprašyti, na, nuo 2019 metų yra tik aprašyti pirmi nustatyti gamtinės atrankos veikiami genai, genų variantai mūsų populiacijai. Tai aš tik žinau tai, ką aš pati nustačiau mūsų populiacijai. Tai be abejo, čia būtų galima galbūt apie kalbėti apie neigiamą gamtinę atranką, bet vėlgi tai nustatyti yra, nežinau, ar nu, tikrai labai sunku. Tai jums reikėtų, dienos, tai sunku. Tai jums reikėtų šitą tyrimą kartoti tuomet, gal tada kažkiek. Taip, bet suprantat, kalbant apie žmonės, mūsų karta yra laikoma 25 metai, 25-30 metų. Mes dabar tą ir darom. Turime projektą, kurį baiginėjame, ta mintis vat ir buvo iškilusi, labai įdomu pasižiūrėti, kaip keičiasi mūsų genomas tiek mutacijų, tiek gamtinės atrankos lygmenyje per kartas. Tai ir ką mes padarėm, tai mes surinkom naujagimius, kuri buvo mums pirmoji karta, ta tokia nulinė, ar ne, toliau jų tėvus įtraukėme, kurie jau buvo kitą kartą, ir trečią kartą mes paėmėme iš kito projekto Litgen lietuvius, kurių vidutinis amžius siekia 60 metų. Nu, tarkim, mes va turim trijų kartų palyginimą, kurį galime atlikti. Na, mes tą ir padarėme. Ir kažkokių, kas liečia gamtinę atranką, be abejo, tyriant teigiamą gamtinę atranką, aš tik galėjau matyti tuos genus ir jų variantus, kurie atsikartoja, eina, yra palaikomi gamtinės teigiamos gamtinės atrankos ir kartojasi iš kartos į kartą. Ir tokius mes nustatėm. Senos gamtinės atrankos veikiamus, tai net 8 regionus. Ir vėlgi vienas iš jų, tai jau vėlgi tas pats genas, apie kurį aš jums pasakoju, panlipsius jas su riebalų skaidimu, tai jau šitas genas tikrai, galima sakyti, yra nu, tikrai palaikomas stipriai mūsų populiacijai, mūsų aplinkui gamtinės atrankos, taip pat tie patys oslės receptoriaus genai. Ir buvo vienas taip pat susijęs su imuniniu atsaku, bet man reikėtų na, plačiau patyrinėti ir išsiaiškinti to reikšmę, kokia to reikšmė, kodėl jis yra. Galbūt vat, jau čia ir būtų gal kažką būtų galima išsiaiškinti, kad galbūt, kad na, mus apsaugotų nuo tam tikrų patogenų, ar tai jis gal kažkokia infekcinė lyga. Mhm. Tai vis tiek, kaip suprantu, to ir naujo tyrimo tikslas, tai tiesiog pasižiūrėti, kokie genai išlieka per kartas ir nesikeičia. Taip, ir kita buvo mintis pasižiūrėti, tirti ir mutacijas, naujai atsiradusias mutacijas ir tokios buvo rastos naujagimiuose, kurios nėra nustatytos pas tėvus, o naujagims jos tiesiog atsiranda jau. Su kuo, ar jos yra sėtinos tam tikromis lygomis, ar tai yra mutacijos, kurios mums nieko neduoda iš esmės? Tyliosios. Nepasakyčiau, negaliu pasakyti nei taip ir ne, kadangi vėlgi jų patogeniškos nėra, bent jau nėra aprašytos kaip patogeniškos. Jų funkcija vėlgi reikia aiškintis ir galbūt mums bent vieną jų galbūt pavyks, nes planuojam daryti funkcinius tyrimus ir
galbūt bent vieną jų pavyks mums ištirti plačiau ir tada paaiškėtų ir jo funkcija. Nes vėlgi tos DNA mutacijos, jos dažniausiai būna, kadangi yra naujos, jos dar nėra aprašytos, tai ir jų funkcija nėra aiški. Ar teigiama, ar neigiama, ar neutrali. Tikėkime, kad neutrali. Gerai, tai kokia yra trukmė šito naujo jūsų tyrimo, iki kada jūs dar jį vykdysite? Kiek planuojama? Mes vykdysime iki šių metų pabaigos. Jau eina į pabaigą ir iš tikrųjų visi tyrimai yra atlikti. Mano kolegė jį analizavo taip pat tinkamumą per mutaciją, genetinį įvairovę per kartas ir ji taip pat pastebėjo, kad yra pokyčiai, einant, ta prasme, nuo trečios kartos iki dabartinės, yra tam tikri pokyčiai, bet vėlgi labai sunku pasakyti, kokią tai turi reikšmę. Matom, kad keičiasi, yra pokyčiai. Bet... Na, jūsų atsakymas tai kaip tikros mokslininkės, kad reikia papildomų tyrimų, žodžiu. Visada reikia, taip, visada reikia. Ir vėlgi, kaip ir mano kolegė, čia vėlgi, kad pasakyti tiksliai, kad na, tas tinkamumas keičiasi, bet reikia ir dar vienos kartos, kas ne sunku yra šiai dienai įvykdoma. Ir be abejo, reikia papildomų, reikia, nes 3 metai, kai metai yra užtrunki metus, kol tu surenki tyriamuosius, paskui vykdai sekvenavimo darbus, analizę, na, tie 3 metai yra labai mažai tokio tipo darbam. Mhm. Tai todėl ir planuojam sekančius darbus jau susijusius su funkciniais darbais. Aha, gerai, dar aš labai trumpai norėčiau grįžti prie ankstesnės mūsų temos, ką kalbėjome prie ankstesnio jūsų projekto. Tai ką pavyko sužinoti, galbūt mūsų genetinėje genome yra užkoduoti kažkokie genai, kurie yra būdingi ir, tarkim, toliau šiek tiek nutolusiams tautoms nuo mūsų azijiečiams arba ten Pietų Amerikos gyventojams, ar mes jau esam tokie grini europiečiai? Tai aš vykdau, kad ir vėlgi tas pats gamtinės atrankos analizės tyrimas kaip pavyzdys. Jeigu mes tyriam, tai vadinama, netolimą tą gamtinę atranką, kuri veikia, tarkim, paskutinius 75 tūkstančius metų, nuo 25, nu gal dėkim 35 tūkstančius metų. Šioje analizėje, ką darom, tai mes lyginam su kitom populiacijom. Dažniausiai reikalingos yra referentinės populiacijos ir dažniausiai renkamės mes vieną, kurią tai tolima, tarkim, afrikiečių, aš visada dažniausiai renkuosi jorubų populiaciją, taip pat kitas artimas kaip savo populiacija arba kita kokia kaimininė populiacija suomių. Na ir iš tų darbų, kas buvo nustatyta lyginant su kitomis, su kuriomis buvo lyginta populiacijomis, kad mes tikrai negalim sakyti, kad esam kažkokie tai išskirtiniai. Be abejo, lyginant su afrikiečiais, ypatingai kas liečia akių spalvą, odos spalvą, be abejo, kad yra nustatomi skirtingi, kaip sakyt, kad ir tas pats genas gali būti tas pats variantas, tik mūsų populiacijoje tas variantas yra kur kas dažnesnis, ar ne, o kitoj populiacijoje gali būti tas variantas kur kas mažesnis, arba yra nustatomi to geno skirtingi variantai, kas nulėmė ir skirtingus požymius vienoje populiacijoje ar kitoje populiacijoje. Bet tarkim, lyginant su artimo populiacijom, tai galiu teikti, kad didelis yra iš tikrųjų persidengimas tų nustatytų genų. Taigi, vėlgi, kaip ir sakau, gamtinė atranka labai priklauso nuo aplinkos. Jeigu mes esam panašioje aplinkoje, tai dažniausiai ir gamtinės atrankos yra veikiami tie patys dažniausiai genai. Gali kažkurie ten variantai genų nakisti, jų dažnis kisti, pas mus gali būti kažkokio požymio daugiau, kitur mažiau. Mes esam labai dažnai lyginami su kaimyninėmis tautomis, tai po Baltijos šalių gyventojais, Latvijais ir Estais.
nelabai supratau iš jūsų atsakymo, ar jūs lyginote mūsų genomus su jų. Jeigu lyginote, tai ar kiek mes esam panašus, o jeigu nelyginat, tai kaip jūs manote, ar iš tikrųjų yra verti kažko tie pasakymai, kad va, mes esam vienodos tautos. Taip, aš iš tikrųjų lyginau su kaiminėm populiacijom. Lietuvius, gal praeitais metais išpublikavau publikaciją. Ir taip, galima taip, kad genetiškai mes esam labai panašus šiaip tai į baltarusius, turim kažkokį persidengimą, netgi viena dalim labiau galbūt būtų rytų aukštaičiai, visgi aukštaitijos ta dalis galbūt labiau genetiškai panašesnė būtų į slaviškas populiacijas. Bet bendram kontekste vis tiek mes esam panašiausi, tikriausiai, nugrupuojamės genetiškai arčiausiai baltarusių, slaviškų populiacijų, taip pat Latvijos. Apie Latviją beje pakalbėsiu šiek tiek plačiau. Lyginant su estais, taip pat yra tas genetinis panašumas, bet estai visgi jau daugiau nueina ties tų šiaurės ašies, kaip sakyti, jie labiau rodo didesnį panašumą su suomių populiacija. Kas, na, buvo anksčiau manoma, kad ir lietuviai, bet atlikus, na, išsamesnį analizę, visgi tas toks didelis panašumas su suomiais, na, nėra. Visgi rodo lietuviai tos turi skirtumus, na, lyginant su suomiais. Tai nėra populiacija, kuriuo mes esam artimiausi ir panašiausi, ne. Pakalbėsiu plačiau apie Latvius, kadangi visai nesenai grįžau iš stažuotės iš Rygos. Buvau biomedicinos tyrimų ir studijų centre pas profesorių Janis Klovins, kurie, na, visai, galima sakyti, šviežiai yra nusisekvenavę per 280 Latvijų genomų. Na, ir man leido, sutiko pasidalinti tais duomenėmis ir atlikti palyginimą tarp Latvijų ir Lietuvių. Analizė yra, kaip sakyti, dar tik 50% atlikta, vis dar yra nebaigta, vis dar vykdau. Ir tikrai užtikrinu, kad bus ir publikacija, nežinau, kada bet bus. Bet pirmais tokiais rezultatais, pirmu tokiu vaizdu jau galiu ir pasidalinti. Jie taip pat turėjo savo mėginius susigrupavę į savo 6 regionus, kurie ar neapima ir ten Kuršius, Ledgalius, Rygos populiacijų, Vedzimi, jeigu gerai prisimenu, žodžiu taip. Ir, na, ką parodė pirmi rezultatai, kad tas persidengimas tarp lietuvių ir latvių, bet tik tam iš tikrųjų regionų, na, jis yra. Jis tikrai yra ir tikrai galima teikti, kad tai yra mūsų kaip genetiškai artimiausia kaimininė populiacija. Genetiškai tikrai esam lietuviai, latviai, broliai. Vėlgi, man buvo labai įdomu pasižiūrėti, kurie yra mes panašesni, žemaičiai ar aukštaičiai. Na ir visgi tas didesnis panašumas, ypatingai su kuršių mėginiais, visgi rodo didesnį tą persidengimą žemaičių mėginiai. Labai gerai, jūs pati atsakėte į klausimą, kurį norėjau užduoti, tai ar žemaičiai, ar aukštaičiai. O kaip taip galėjo įvykti, kodėl vieni labiau nei kiti? Čia vėlgi tikriausiai reikėtų grįžti į istoriją, nesu, kad labai jau čia gerai istorikė, bijau, kad istorikai nesukritikuotų, bet gal vėlgi čia tas ir teritorinis išsidėstymas, nes ar ne, ir vakarų žemaičiai, šiaurės žemaičiai, jie visgi yra, na, arčiau, buvo tiek kuršių, tiek pietų Latvijos dalies, tai galbūt tas ir susimaišymas toks buvo natūralus, galbūt vyko ten migracija tarp jų ir maišymasis, o galbūt, jeigu grįžtant į baltų gentis, galbūt, na, tiesiog kilo, jie atsiskyrė iš vienos kažkios tai bendros genties, nu, iš kuršių genties, galbūt ir tie patys žemaičiai. Bet sakau, dar čia yra labai taip šviežia, ir kad prie tokias tikslės pateikti išvadas, dar, na, noriu dar papildomai dar noriu atlikti analizės, tyrimų ir gerai, bet labai vis tiek įdomu buvo tokį
žvilgsnį šiek tiek užmesti į patį naujausią tyrimą, tai labai lauksim, manau, tikrai rezultatų ir stebėsim, kas ten gausis, kas galiausiai, kokias padarysite išvadas jau galutines. Dar einant jau taip pokalbį į pabaigą, šiek tiek norėčiau apie metodiką pakalbėti jūsų tyrimų, nes irgi ta genetiniai tyrimai nėra tokie lengvi, kaip atrodo, ir greičiausiai sudėtinga įsivaizduoti būna, kaip jie atliekami, tai jūs minėjot ne vieną kartą žodį sekoskaitą, ir aš žinau, kad jūs pirmieji pasaulyje nusikvenavot lietuvio genomą, tai ką tai iš vis reiškia žodis sekvenuoti? Kaip yra nusikvenuojamas lietuvio genomas? Gerai, ačiū iš klausimą. Taip, tai pats terminas sekoskaita, kuris beje buvo čia nemažai ir toks kvestionuojamas, ar lietuviškas tas vertimas, na, jis yra teisingas. Na, bet iš angliško ar ne žodžio sequencing, bet jis jau taip prigijo, taip ir liko. Žodis sekoskaita, na, ir jis pagal galima apibriežti jį taip, tai būtų tikslus nukleotidų, o nukleotidai yra keturios ar ne raidelės, kurios sudaro mūsų genomą. Tai būtų A, G, T ir C, adeninas, guaninas, timinas ir citozinas. Ir tai būtų šių raidelių sekos DNR molekulėje nustatymas, panaudojant kažkokį tai laboratorinį metodą. Tai būtų, na, ką reiškia žodis pats sekoskaita. Ar ne? Jeigu kalbam apie žmogų, na, visa DNR molekulė arba genomas, visas DNR informacijos rinkinys, kurį sudaro 3,2 milijardai nukleotidų tų keturių raidelių kombinacijų, randasi ląstelių branduolyje. Vėlgi turiu pasakyti, kad patys nenustatinėjome lietuvių genomo sekos, ne todėl, kad negalime to padaryti ar negebame, tikrai ir galime ir gebame pas save viską atlikti, tik, na, ekonomiškai yra kur kas pigiau pirkti tokią paslaugą, negu atlikti pas save. Tai tiesiog dėl riboto mūsų mokslinio projekto biudžeto teko rinktis, na, lietuvių genomų sekoskaitos paslaugą. Gerai, bet jūs paminėjote, kad dėl to, kad pigiau, tai teko rinktis tą paslaugą, bet vis tiek, lyginant, tarkim, prisimenant sekoskaitos istoriją, tai šiandien mes sekvenuojam ir nustatom tas raidytes žymiai greičiau ir žymiai pigiau, nei tai buvo patys pirmieji sekvenavimo darbai atliekami. Tai gal galėtume šiek tiek papasakoti, kaip pasikeitė ta technologija, kodėl šiandien vat, mes galim jau per, iš esmės, kai kurios įmonės siūlo per savaitę laiko nustatyti tavo genomą už $100, o seniau tai kainuodo milijonais. Taip, dėja, taip. Be abejo, tas kelias iki sekoskaitos buvo ar neilgas. Ir ta pradžia buvo, be abejo, kai buvo išskirta pirmoji DNR 1869 metais, toliau ar nesekė didelis atradimas, kai Francis Crickas ir Jamesas Watsonas 1953 metais pirmą kartą nustatė DNR struktūrą, galima sakyti, su šituo įvykiu ir prasideda molekulinės genetikos amžius. Na, o pirmas sekoskaita visgi buvo ne DNR molekulės, o insulino baltymo 1953 metais buvo atlikta ir toliau buvo trumpų RNR molekulių iki 12 bazių. Ir kai buvo atliekamas pirmas sekoskaitos, tai tiesiog jie ką padarydavo, tai tiesiog mažo fragmento ar ne molekulės nustatydavo nukleotidus, tačiau nežinodavo, kokia eiga yra išsidėstę nukleotidai. Koks nukleotidas, po kurio eina, ar tai yra ATTNG, ar ACG, ta prasme, aš tik turėdavo tokį, žinodavo, kad ten yra tie nukleotidai, bet kokia eiga, jie to dar tada negebėjo nustatyti. Tačiau viskas prasidėjo keistis, kai 1975 metais Frederick Sangeris ir Alan Coulson sukūrė
tokį, na, jau pirmą greitesnį DNR sekoskaitos metodą, taip vadinamą pliusų ir minusų. Bet jis ten buvo labai sudėtinga technologiškai, buvo vykdomos reakcijos 4 mėgintuvėliuose, naudojami radioaktyvos medžiagos naudojamos, poliakrilamido geliai, na ir buvo be abejo, reikalavo be galo daug pastangų ir laiko šis metodas, tačiau buvo visgi nusekvenuotas pirmas bakteriofago genominė seka pirma šiuo metodu. Bakteriofagai tai yra virusai, kurie bakterijas infekuoja. Taip, taip. Na ir toliau, na, Sangeris visgi nesustojo, jis patobulino šį metodą ir sukūrė daug tikslesnį ir greitesnį, taip vadinamą fermentinį metodą. Ir kaip sakyt, ir šis jo metodas ir davė pagrindą ateinantiems 30 metų sekoskaitoje. Ir remiantis jo tą technologiją sekos, galima sakyti, modifikuojant kažką keičiant, yra kuriamos ir dabartinės naujos kartos sekoskaitos metodai. Tuo laiku buvo galima iššifruoti iki 400 bazių per dieną, ar ne, kaip ir jūs minėjot, šiai dienai, na, tai yra pasikeitę ir gali, na, nusekvenuot iki 50 milijardų raidelių per 72 valandas. Dabar technologijos yra tiek patobulėjusios, ar ne, ir sekoskaita su laiku, be abejo, tas šuolis buvo technologinis naujos kartos sekoskaito, kam sakyti, nuo 2005 metų. Ir prieš tai jau ir Sanger sekoskaita dar buvo tokia gan primityvesnė, bet jie greitų laikų buvo automatizuota. Ir be abejo, šiai dienai mes turime skirtingų platformų. Gerai, kaip ar jūs sekvenavote savo, ne savo, o lietuvio genomą tuo pačiu metodu, kaip buvo sekvenuotas pirmasis žmogaus genomas? Ne. Tikrai jau ne, kadangi, ar ne, kaip žinot, nusekvenuot pirmą žmogaus genomą ir tai 92% buvo nusekvenuot, tai užtruko 13 metų, ar ne, tai buvo, prasidėjo ar 1991, gal, ir buvo išpublikuotas 2003 metais. Ta pirminė, kaip ir galutinė seka, kuris sudarė 92% viso žmogaus genomo sekos, visgi, na, tuo metu naudoti sekoskaitos metodai visgi buvo labai sudėtingi technologiškai vis dar ir vis dar reikalaujantis labai daug laiko ir pastangų. Ir nežinau, ar skaitėte, kad tik šiais metais, 2022 metų pradžioje, buvo pristatytas, išpublikuotas 99%, kaip sakyti, nusekvenuotos jau galutinės žmogaus genomo sekos. Taip. Netgi gal net ir 100%. Bent jau 18 procentai. Taip, 18%. Taip. Aš dar padarysiu trumpą intarpą. Šį rudenį pasirodys ir Mokslas ribos reportažai apie sekvenavimą, tai ten galėsi šiek tiek plačiau sužinoti apie visą tai, ką daktarė pasako ir apie tos likusius 8%, nes čia tikrai toks revoliucingas įvykis, kuris iki kurio buvo eita ganėtinai ilgai. O aš tada dar turiu klausimą. Kiek laiko jūs tuomet sekvenavote su lietuvio genomu? Taip, lietuvio genomas buvo jau sekvenuotas naujos kartos sekoskaitos metodu, na, kuris, jeigu gerai pamenu, kurio sekvenavimas, kaip sakyt, vieno asmens tikriausiai užtrunka iki kelių dienų nusekvenavimas. Tai kaip aš suprantu, tai buvo paimti tie 1000 mėginių, ką jūs pačioje pradžioje minėjote? Ne 1000, norėčiau patikslinti. Mes, ne, buvo tik surinkti, o dėl ekonominių, kaip sakyt, vėlgi rėžių, mes galėjome nusekvenuoti tik 75 mėginius. Tai bus 25 triadas, tai yra 25 naujagimius ir jų tėvus 50 asmenų. Tai iš viso yra nusekvenuoti 75 asmenių.
Ir tada visa tai buvo sudėta, greičiausiai visa ta informacija vieną krūvą ir bandyta išvesti kažkokį vidurkį, kaip galėtų atrodyti lietuvių genomas. Ar gerai suprantu? Na, ne visai taip. Viskas yra kur kas šiek tiek sudėtingiau. Iš tikrųjų, kiekvieno asmens genomas yra patalpinamas atskiram failę, kuri yra tokie užkoduojami kaip ir pačios sekos FASTQ. Ir mums kaip genetikams įdomiausia yra, mes dažniausiai tyriam variantus. Tai variantų, genomo variantų visa informacija yra užkoduota kito tipo tekstiniuose failuose, kurie baigėsi tokia galūnė VCF. Ir vėlgi kiekvienam tam ir kiekvieno asmens variantų, genomo variantų informacija yra užkoduota vienam faile. Mes tada ką padarėm, tai yra tiesiog apjungėme tuos visus 75 failus į vieną, bet jau čia pradeda vėlgi jau čia įsijungę mes su savo bioinformaciniais įrankiais, programomis. Na, mes juos apjungiam į vieną visą šitą informaciją, na, ir toliau analizuojam jau savo superkompiuterį, panaudojant programinį. Tai kaip suprantu, labai ilgas procesas yra bioinformatiniai tyrimai po to, kai tu jau atlieki genetinius, kažkokius genetinį etapą surenkant medžiagą. Pats tas nusekvenavimas, ta laboratorinė dalis įpalyginti yra ir paprasta, ir čia yra tokia nelengvoja dalis. Sunkioja dalis prasideda, kai reikia, kai tu jau turi nusekvenuotą tą genomą, ką tu darai toliau su juo, ta pati visa analizė, nes 75 asmenų genomai užėmė keletą terabaitų vietos užėmę. Na, tu dirbi su didžiuliais failais, reikalingi didžiuliai pajėgumai, kompiuteriniai pajėgumai. Dirbti su tokiais, nu, su didžiuliu kiekiu informacijos reikia dirbti. Gerai, pabandėme šiek tiek išsiaiškinti apie tai, kaip atrodo vienas pagrindinių etapų, būtent jūsų darbo, tai sekvenavimas arba sekoskaita. Tai manau, kad žiūrovam klausytojam buvo tikrai, turėtų būti naudinga išgirsti šiek tiek smulkiau, kaip tai atrodo, nes nemažai genetikų mini šitą metodą, bet taip ir neaišku, kas tai iš tiesų yra ir kaip tai atrodo. Pačiai pabaigai aš norėčiau užduoti vieną tokį hipotetinį klausimą. Kaip jums atrodo, kuris scenarijus yra labiau tikėtinas? Ar kad ateityje, nes tam tikros tautos jau dabar asimiliuojasi, ar ateityje, kad tas dabar esančių tautų pasaulyje skaičius jis sumažės ir turėsime vos 14, ar kaip tik jų dar daugės ir atsiskirs skirtingose šalise kažkokios tautinės mažumos ir turėsim labai daug smulkių tautų? Čia labai toks, gan sudėtingas be abejo klausimas. Sunku pasakyti. Šiai dienai mes matome ar ne visišką globalizaciją. Iš šios dienos, kaip sakyt, perspektyvų, va taip žiūrint, tai visgi ateitį matau kaip visišką mūsų susimaišymą. Kaip po rūšies išnykimas, sunku vėlgi kalbėti, čia viskas priklauso nuo mūsų žmonių, nuo mūsų veiksmų. Ar ne, prisimant, visas turim klimato kaitos ar ne problemas. Jeigu, tarkime, būtų kartojami tyrimai ateityje, ten po 50 metų, palyginamieji tyrimai su kitomis tautomis lietuvių, tai ar gautumėt, kaip jums atrodo, panašius rezultatus, kaip šiandien gauname, ar jie jau būtų pakitę? Matot, evoliucijoje tokio va, tipo darbuose, kuriuos aš atlieku, 50 metų, tai yra, na, niekas. Gerai, daugiau paimkim. 250 metų. Čia vėlgi, aš dar prieš tai to nepaminiu, ar ne, mes, kai tyriame evoliuciją, mes galim dar ją suskirstyti į mikroevoliucinius tyrimus ir makroevoliucinius. Mano darbai, na, remiasi mikroevoliuciniais, į mikroevoliuciją, ar ne, nes mikroevoliucija apima tokius, galima sakyti, trumpus amžiaus tarpsnius,
keliasdešimt metų, nu gerai, keli šimtus metų, bet vėlgi mes tik matom tos pokyčius tokiam genomo lygmenį, variantų lygmenį. O makroevoliucija jau, na, kai rūšis keičia, viena rūšis yra pakeičiama į kitą, mes to jau kaip žmonės tikrai, nes nu, neįmanoma yra dar ne išgyventi, iki, kad pamatyti tokio tipo virsmą evoliucijos lygmenį. Taip, grįžtant prie jūsų klausimo, kad ir paimtume keli šimtus metų, taip, jau keli šimtai metų, na, jau turime kiek čia, mes keturias kartas, galbūt kažką jau įdomesnio ir pamatytumėm, kažkokią bent jau tendenciją, kurią kryptim, ar galbūt kažkoks variantas naujas įsitvirtina, fiksuojasi mūsų populiacijoje, ar jeigu vat, dabar ar ne, kuriuos aš turėjau nusistačius genus, ar jų dažnis, tų variantų nustatytų dažnis galbūt kinta, mažėja mūsų populiacijoje. Taip, bet vėlgi dar čia norėčiau pabrėžti, kad populiacijų genetikoje labai yra vat, svarbu būtent tas toks grynas populiacijos asmo atspindintis tą populiaciją, ar ne, ar kaip mes ir lietuvius, kad rinkom, norėjom, kad būtų bent trijų kartų būtent lietuviai, o ne maišyti žmonės. Nes kodėl, pavyzdžiui, daugybę metų amerikiečiai nebuvo įtraukiami populiacijų genetikų tyrimus palyginimui kilmės analizė, nes jie yra tiesiog maišytų ar ne populiacijų, kaip sakyt, turi savo genome ten nemažą dalies ar ne ir afrikiečių ir europiečių kilmės, tai mums tokie kaip ir na, mūsų darbe nelabai yra tinkami, o todėl mes ir norim palikti po savęs tokį vėlgi palikimą tų darbą tikrų, na, lietuvių, bent jau genetiškai, kad būtų ką tirti ir lyginti. Nes gali po kažkiek, tai vat kelių šimtų metų, gali būti tiek susimaišę, kad tiesiog. Tai kaip suprantu, jūs vis tiek labiau linkstate į tą susimaišymą. Taip, visgi linkstu į tą susimaišymą. Tai ta nata, galbūt ir išbaikime mūsų šiandienos pokalbį. Tai primenu, kad su genetike daktarė Alina Urnikytė šiandien šiek tiek panarpliojame evoliucijos temą, išsiaiškinome, kokie veiksniai skatina evoliuciją, kas yra populiacijų genetika, o taip pat pakalbėjome apie tyrimus, kurie padeda atsakyti tokius klausimus, kaip kuo ypatingi lietuviai, iš kokių tautų jie kilo, bei kaip genai kinta skirtingose kartose. Ačiū Jums labai, daktarė, už tai, kad prisijungėte šiandien ir pasidalinote mintimis. Na, taip pat dėkoju ir Mokslo sriubos auditorijai. Ačiū, kad esate kartu ir primenu, kad paremti mus galite bet kada, apsilankę Contribee platformoje. Iki kitų kartų.